Gegužės 31 dieną Seinų lietuvių namuose vyko Lenkijos lietuvių bendruomenės Lietuvos nepriklausomybės šimtmečio komiteto posėdis. Apie tai pasakoja komiteto pirmininkė Irena Spevičiūtė. Susitiko lietuviškų mokyklų direktoriai, lietuviškų įstaigų, organizacijų vadovai ir kalbėjom apie tai, kaip planuojam paminėti Lietuvos šimtmetį. Ar dalyjomis idėjom, planais. Aišku, kiekviena institucija, kiekviena organizacija turi savo planų. Aišku, Punske, Seinuose ir Suvalkuose planuojama paminėti ir tradiciškai, ir koncertų, ir varpų gaudesių ir panašiai. Taip kad iš esmės šiandien dienos toks susitikimas buvo pasidalinti planais. Tai nebuvo prieita kažkokių apibendrinimų ar kažkokių tai konkrečių planų. Kalbėta ir apie Seinuose planuojama atidaryti lituanistikos menę Seinų kunigų seminarijoje. Ir irgi toks noras, kad ta menė būtų kuo labiausiai atspindėtų tą kelią į vasario 16-ąją. Tai tokių, aišku, tai bus ir publikacijos, ir Aušros leidykla planuoja, turi planų konkrečių susijusių su šimtmečiu, ir Aušros redakcija, ir Aušroje planuojami straipsniai, būtent apie žmonės, kurie iš mūsų krašto, kurie yra susijusių su mūsų kraštu, kurie būtent prisidėjo prie vasario 16-osios. Taigi, klausimas atdaras, dar visas pusmetis, daugiau negu pusmetis iki vasario 16-osios, kitų metų vasario 16-osios. Ir kiekviena idėja, kiekviena mintis yra įdomi ir ypač norime, kad tas paminėjimas turėtų tam tikrą išliekamąją reikšmę, kaip ir pati data. Kad mūsų kraštui, tai prasme, būtų poveikis, sakykime, ar auklėjamasis, ar būtent parodytum visuomeniai, kiek mums yra svarbu būtent ta nepriklausoma Lietuva.